Iš šio filmo man maloniausia buvo išgirsti legendinio aktoriaus pasakų senelio Jono Kavaliausko balsą. Mūsų studijoje svečias, su kuriuo kartu žiūrėjome šį filmą, LRT televizijos programų direktorius Rolandas Maskoliūnas. Labą dieną. Dabar jau labą dieną Lietuva. Taip, dabar jau Lietuva, labą dieną. Kalbant apie balsą, kurį girdėjome, ir tas balsas neatsiejamas yra nuo senosios animacijos Rusijos gamybos. Ar dažnai išgirstate klausimą, kodėl neberodite šių filmų? Kartais išgirstame, kaip ir dėl kai kurių kitų filmų arba serialų, kurie, kaip žinia, Lietuvoje populiarūs. Yra daug rusiškų serialų arba filmų, kurie nuolat kasmet rodomi ir jie puikiai žiūrimi. Bet dėja, baigėsi kartais tas licencijų galiojimo laikas ir tenka arba iš naujo pirkti, arba kažkas kitas nuperka. Kaina, kuri mums yra per didelė. Taip, atrodytų, kad tarsi rodėme visą kiek metų, kiek dešimtmečius ir turėtume toliau rodyti. Bet tik galiu pridurti, kad tas garsinimas, kuris iš tikrųjų yra legendinis, tai yra puikus, irgi visiems mums pažįstamas, visų prisimenamas, jis išlieka Lietuvos televizijos LRT ir televizijos ir LRT apskritai nusavybė. Mes jo neparduodam. Gerai, kalbėkime apie naujausius dalykus, kurie bus mūsų eteryje ir šį vakarą naujas serialas Prisikėlęs Faras. Iš tiesų, Rolandai, išgirdau tą pavadinimą, man kelia tokia nemaloni asociacija farai, na, su serialais, kurie vyksta ta kriminalinė šių dienų asociacija, kas vyksta ir kas yra rodoma. Čia šiek tiek kitaip? Šiek tiek kitaip, tas pavadinimas galėjo būti ir mentas būti, bet turbūt negražu, geriau faras. Šiek tiek, aišku, iš pavadinimo, aišku, suprantama turbūt, kad tai bus ne visai tradicinis serialas, šiek tiek humoristinis. Ir tas formatas, kuris yra populiarus pasaulyje, ne tik serialuose, bet ir kine, tai vadinamasis angliškai fish out of the water. Kitaip sakant, žmogus atsiduria kitoje visai erdvėje, kitame laikmetyje. Ir tas kontrastas, tas jo bandymas pritapti, sukelia komišką efektą. Ir aišku, daug nuotykių. Taigi čia šiuo atveju tas faras, tas policininkas, kuris keliolika metų miegojo, nebuvo komoje, pabunda ir elgėsi taip, kaip jis anksčiau elgdavosi, kuomet buvo galima rūkyti visur, studijose ir galbūt kabinetuose, su moterim flirtuoti. Ir jis taip elgėsi dabar ir, aišku, nutinka įvairių netikėtumų. Kita vertus, tie jo metodai, kurių mes jau atsisakėme, kartais gali būti labai efektyvus. Taigi tai yra toks serialas, truputį humoro, truputį nuotykių, šiek tiek dramos, kadangi jisai ir kovoja dėl savo dukteras. Ir dėl žmonos noriu jos susigražinti. Aš manau, kad tai yra iš tikrųjų tai truputį jaunesniai auditorijai, ne 55 metų, bet jaunesniai auditorijai skirtas serialas, kuris, kaip jau minėjau, ir labame ryte, pelnė nemažai apdovanojimų, gerai vertintas ir visai naujas serialas. Čia kalbant apie tai, kad ne tik senienų mes turime ir rodysime, dar paskui pakalbėsiu apie tai, bet ir naujų labai dalykų. Na, yra labai daug ir mėgstamų senienų, kaip jūs sakote. Farai, kada? Kada tas faras prisikels mūsų eteryje? Šiandien turėtų būti tas prisikelimo procesas rodomas. Tai vyks be 5 minučių 7 valandą iš karto palaidos šiandien. Ir kiek serijų nusiteikti? Iš viso mes turime 39, tai yra tiek, kiek yra sukurta, 3 sezonai. Kiti dalykai. Komisaras Reksas, legendinis, jau kaip kokybės ženklas Lietuvos LRT televizijos. Taip. Keičiame? Nemirtingas Reksas. Išleidžiame atostogas? Reksas dėja. Dabar dar naujausios dalis, bet jos irgi baigėsi dėja ir šiek tiek norėdami leisti žiūrovams pailsėti, nusprendėme pakeisti gyvūną, dabar kobrą, kuris irgi yra jau pasiteisinęs ne tik Lietuvoje, bet ir pasaulyje. Ir mes pradėm nuo pirmosios dalies, daug automobilių, daug veiksmo. Tie žmonės, kurie mėgo Volkerį, kurie mėgsta kitus tokio tipo nuotykinius pasiteisinusius serijus, tikiuosi, kad žiūrės ir jį mes įrodysime. Po Rekso, taip sakant, jis prasidės spalio pačioje pabaigoje. Planuojama, kad tai bus spalio 29 dieną. Ir kiek pamenu, ten iš tiesų yra daugybė gražių mašinų ir jos visos dūžta. Taip. Brangiausia, kuri buvo sudaužyta, berods kainavo 9, ar nebus sudaužyta, bet Maybachas kainavo 9 milijonus eurų, kuris buvo naudojamas. Ar jos iš tiesų ten dūžta tose filmavimuose? Dauguma iš jų dūžta, be abejo. Ar yra kokie nors kompiuteriniai, kokie nors dalykai, kurie... Anksčiau to nebuvo, buvo pigiau sudaužyti tikrą automobilį, ypač jeigu tai buvo koks nors Trabantas, pavyzdžiui. Visą laiką sekmadieniais nepraleidžiu Puaro serialo. Ką pasiūlysite galbūt kitų dalykų detektyvų? Detektyvai tęsis, yra sukurta dar kelios naujos dalys, mes jas irgi įsigysime, todėl ir Puaro, ir kiti jau klasikiniai, Agatos Kristi personažai pasirodys. Bet prie to dar pridėčiau, kad mes nuo lapkričio berods pradžios, nuo lapkričio ketvirtos, taip planuojame, pradėsime rodyti labai netradicinį Šerloką Holmsą, sukurtą BBC.
Ir tai yra 6 kol kas dalis, pilnametražiai filmą, galima taip sakyti. Bet veiksmas vyksta šiomis dienomis. Ir, pavyzdžiui, daktaras Watsonas yra grįžęs iš Afganistano, karo gydytojas, kuris kartu su Sherlock Holmesu, naudodamasi internetu, kompiuteriais, telefonais, mobiliaisiais, tyria įvairius paslaptingus įvykius arba nusikaltimus. Ir tai yra jau gavęs 14, irgi jau pasikartosiu, Emmy apdovanojimų serialas. Ir dar labai trumpai, na, tikrai žiūrovai pastebėjo ir žino, kad LRT televizija ypatingą dėmesį skiria europiniam kinui. Kodėl? Kad tiesiog to holivudinio... Yra kelios priežastys. Viena iš jų, pavyzdžiui, holivudinio kino mes negalime įpirkti, nes jis labai brangus, paketai yra labai brangus ir dėja trūksta lėšų. Gal laimiai? Gal ir laimiai, o visa kita, be abejo, mes tą progą naudojamės ir perkam tuos filmus, kurie, sakyčiau, turi galbūt didesnį išliekamąją vertę. Ir nemažai jų ir naujų filmų, galbūt apie tai kitą kartą bus galima pakalbėti, mes rodysime ir planuojame rodyti per LRT kultūrą. Bus nauji kelių metų senumo filmai, labai įdomus, verčiantys susimastyti. Ir dar labai trumpai pridėsiu, jeigu turim pusę minutės, kad garsiausios pasaulio kapinės, kurias jau žiūrėjote, ir žiūrovai žiūrėjo, ir kiek suprantu, jas buvo gana populiarios, mes pradėsime vėl parodyti, rodysime ir pradėsime rodyti dar nerodytas serijas per vėlines, būtent per lapkričio tas vadinamasias šventės. Ar nesulaukėte tam tikrų pastebėjimų serialas apie kapinės? Kiek girdėjau, buvo labai geri atsiliepimai, nes tai yra daug gerų idėjų, kaip galima papuošti savo kapus, o mes kaip lietuviai mėgstame prižiūrėti kapus, kas yra labai puiku, tai yra tų gerų idėjų niekada netruks, nebus per mažai pasisemti naujų minčių. Kągi, dėkuoju Rolandai, dėkuoju už naujienas, o mes pasimatysime visiškai netrukus po kelių minučių.